No. Ulti. No! Oh. Motherfucker! Ašalia, ašalia, ašalia. Mirs. Žinau. A, nu, tai daug greitis turėjai. Nemačiau, kad greitis yra. Oh, wow, nice. Nice, dar visi nebūtų. What? Dar patekė tas vidas kokia. Įmam. Out, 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 out. Vėl tai čia tėjo. Fucking hell. Oh, wow. Gerą eksis. Atem. Nice. Prieš jį išlaukė. Nu. Jau su mirs. What? Oh, come on, kodėl jis išė? O, o! Ne. O! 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 Tragic. Žiauriai tragic. Gelbėjant, tikrai. Bardas. O, wow. Dar vienas. Ta pačioje kažkai. Oho. Oho. O, padariau. Jo, jo, aš žvėrė, dabar sėk numirsiu, Ariane. O, bastard. Iš gyvenzo. Ir... Nu, pagaliau kažkai. Nu, aš atakuok! Pamušom. Ateik čia biškai arčiau, auka man. O, dar su vien. Su eksostu jisai? Man trūksta vieno creepo iki ulčių. O, yra, yra. Mano... Net asisto negavau. Kur double nepadarė? Neturėjau, nie. Kaip tu double neturė, tai vietoje double. Cooldownas buvo. Gerai, tai... Nežinau, nežinau manęs. Oh, wow. Užgink tu mane. Ir numirsiu. Throw him to me, please. Oh, come on. Please, throw. Are you gonna throw? No, you don't. Mest blanka, da. Go, kill people. Go. Oh, wow. Oh, wow. Go to Hunter, go to Hunter. Ant jų tiesiai, arba nugarų, bet tai... Tai... Kam čia reikia? Oh, wow. Double ulti. Tu mirsi dabar. What the fuck was that? What the hell? Fucking OP. Oh, man. Oh, aš čia, aš čia, aš čia, aš čia. Čia, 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 čia. Varo. Ne ten bėgu. Ne ten bėgu. Einam, davai, džinksas. Sargi. Nepataikiau. Aš to tvirsiu, aš to tvirsiu. Virs, virs, greičiau tarp ten. Turi hyvą? Jau. Dėl tavęs ar ne tiek. Tai healing. Nice. Baby. Jisai braukinės fuck yra. Yra viskas, taigi yra, nu, come on. Wow, rimtai. Rimtai.